šios iki ėjimo varžybos tapo rekordu. Panašu, kad turėsime 15 tūkstančių žmonių. Atvykome į šitą renginį pirmą kartą. Tai buvo puikiai idėja susitikti grupiokam tokiame žygyje ir praleisti kartu laisvalaikį, sportuojant, kvepuojant, džiaugiantis gerų oru ir gamta. Super! Labai smagu, daug žmonių, miškas, oras labai geras, pasportavom liuks. Dabar labai džiaugiamės surinkę daug žingsnių, eisim pirkti turgų, daržovių, vaisių ir įvairių prekių. Neteko dar apsipirkinėti taip nei karto, bet visai neblogai. Pasivaikščiamas grinam ore ir kartu jėgų atstatymas su vaisiais ir daržovėm, ypač mažiesiam vaikams, bus tikrai labai įsimintinas. Tokie prizai, tai tiesiog sveikintų.